Vitalijus, kaip įveikti pinigų praturtėjimo baimę? Sieki pinigų ir kai jo ranka beveik pasiekiama, tu pats viską pasąmoningai nesi čia sugadini. Nu, čia ilga situacija, ilgas toks suvokimas, taip neišeina taip atsakyti, taip, va šitas dalykas. Čia yra, Vitalijau, čia yra šimtai problemų, kurios sėdi tarp tarakonai, blokai, įsitikinimai, programos. Viskas, ką įdiegė tau per vaikystę, per paauglystę, visas tas, ką transliuoja, tai pas, kad turtingi visi niekšai, piniguosi, laimė nenusipirksi ir taip toliau. Ir tai viskas blokuoja turėti jų daug, nes ale tu būsi blogas, būsi nelaimingas ir nesėkmingas ir tave nemylės, negers ir toliau. Ir tai viskas blogai. Ir su jais dirbti reikia, valytis, taikyti praktikas, aš tai irgi mokinu, savigdos ABC Vitalio. Ateik į savigdos ABC, Virginijų, įdėk Vitalijos komentaro savigdos ABC kursą, padarysim kokią nors nuolaidą. Palikit savo koordinates, parašykit mums privačiai žinutę, kad aš man įdomu, paskambinkit man, papasakokit, kas tai yra. Pakeiskit savo gyvenimą. Ašgi keičiu savo gyvenimą, ašgi ką praėjau, išbandžiau žmonių, atsiprašau, ištestavau ir tai pateikiu jums, kad tai yra būtina, ar aš toliau einu. Ir kol jūs tempsit gumą mokintis pas mane, tai po 5 metų bus ant tiek toli, galbūt kaip užsidirbti milijoną per metus. Mokymai bus. Bet jūs negalėsite to iškart nusipirkti ir įsigyti, tai nepakeis jūsų gyvenimo. Reikės pradėti nuo tų paprastų mokymų. Pradžioje nuo paprastų, ten kokių konceptus mokymų, ne, arba kokių emocijų ABC, arba ten savybės, santykių. Jums reikės vis tiek pradėti, kiek reikės jums 3 metų mokintis, kad paskui ateiti. Dabar geriau mokinkitės. Investuokite kasmet į save kokį bent 1000 eurų. Per metus. Nu, į save, į Dievę mano, bet neįskrandi pizza. Va čia. Todėl, Vitalijau, toks atsakymas.